galėčiau pasakyti. Irgi va, kiekvienam savo, vienas įsijungia gamybė, kaip yra tokių kovotojų, įsijungia jam gerai, jis eina žvengintis, jam patinka, jis linksmai nusiteikia kovai. Kitas kažkokia kitokia muzika, kitas kokia geresnė daugiau nusiteikia, kitas iš vis ramia, man patinka ramios, baugios muzikos. O tokios mane gerai nuteikia. Eini nežais vis dėlto į ringą. Tu nori laimėti, jis irgi nori laimėti. Jisai lygiai taip pat. O jūs pasirinkat, ta prasme, muzika kažką savo turi? Tokia kur visą laiką, jūs kiekvieną kartą vis kažką tai bandot? Kaip kada, kaip pagauni, būna kartais, va, viena turi gerą muziką, po to pamatai kitą, bet visada maždaug panašaus stiliaus būna. Keitinėjau, pagal nuotaiką daugiau. Man asmeniškai pagal nuotaiką daugiau. Vieną kartą nori kitesnės, kitą kartą nori kažkokios, va, kaip brolis sako, baugesnės muzikos. Tai čia toks dalykas pagal nuotaiką, aš galvoju. Su amžiumi gal toksai pradėjo jau rimtėti, muzika rimtesnė ateina. O kaip eina į ringą, pavyzdžiui, ką akis mato, žinai, nu, ar žinai, kaip rodo, pavyzdžiui, prie filmus, kaip eini ir tau tai nieko juodai, juodai, tai taip. Matai visus ir girdi visus. Ir matai, girdi visus, bet, sakau, pagal nusiteikimą. Jau žinai, ko eini, žinai, ko nori. Eini laimėt, nusiteikęs kovą ir viskas. Nusiteikęs ir gaut stipriai, ir duot stipriai. Aš bent jau einu. Taip nusiteikęs, nes jeigu eisi nusiteikęs tik duot, tada bus nenusiteikęs gal. Galbūt Lietuvoje visos tos kovos tokios būna šiek tiek išskirtinės, susirenka daug žmonių, daug kas žino, daug kas nori tavo išvis gerą kovą, gražią kovą, nori pamatyti tavo. Ir norisi nenuvilti žiūrovų, norisi nenuvilti, norisi gerai pasirodyti, norisi parodyti gražią kovą, sutikti kažkokio reginio žmonėm. Tai tokia šiek tiek gal daugiau įtampo sukelinti kova Lietuvoje. Bet to pačiu ir maloniau kovočia. Manau, dar reiktų nepamiršti vieną dalyko, kad ir tai yra gal ne vienas kotas, tai pasakė, kad mes kovojantis Lietuvoje gaunam nemažai spaudimo tiek iš žiūrovų, tiek iš aplinkinių, net ir iš draugų. Visi tikis iš tas, visi nori, kas psichologiškai silpnesni, kas išgirsta tos labiau žodžius, visiems ant savę, jam net būna pakiša koja atsirašymą, tai jam jie išsisuka šito dalyko. Bet tai yra didelė atsakomybė. Ir kovoti didelė atsakomybė yra, ir kaip ir sakau, ir žiūrovai tai spaudžia, visi spaudžia, tu nori nesuklūpti, o parodyti savo geriausią pusę. Visko daugiau pasikeitė, aš sugalvojau kovoti pagal mano taisyklės, tai truputėlį reikėjo ne tai, kad truputėlį reikėjo daug ką keisti, reikėjo keisti ir techniką, ir mąstymą, netgi kovos mąstymą, daug imtiniauti reikėjo ir susipažinti su naujais kovotojais, su kuriais niekada nebendravau, su jais pradėjau dirbti. Tai dieną iš dienos dirbu ties savo silpnom vietom, žinau, kokios jos yra ir jaučiu, kad su kiekvieną dieną stiprėjau. Tai labai noriu parodyti savo viską, ką sukaupiau per nedidelį laiką. Kokie žmonėm labiau žiūris, tai žinoma, kad smūgiuotojai. Jie daugiau žiūris žmonėm, todėl kad žmonės jie mėgsta kraują, jie nori matyti smūgius, jie nori matyti nokautus. Mano stiprioji pusė, kaip aš save įsivaizduoju šono, tai kaip išėjęs į gamtą, kaip medžiotojas. Aš išeinu kovoti, aš turiu medžioti. Nepult, draskyt, nešokti atvirų veidų be gynybos, smūgiuotojų tiesiog medžioti. Žinot, išanalizuoti savo kovotoją, savo priešininką, matyti jos silpnąsias vietas ir ties ten sudirbti. Manyčiau, kad labiausiai patinka leopardas. Jie iš visur gali savo auką sumedžioti. Jie gali šokti į vandenį, sumedžioti aligatorių, gali lipti medį, jį pagrob savo kokią nors auką. Jie man iš medžiotojų tokie yra vieni tokie gražiausiai medžiojantis. Na, tavo mato gal nuo taisyklės. Abie jas laimėjau. Vieną laimėjau skausmingų rankos lūžimų, kitą laimėjau techninį nokautą. Tai pirmoji kova tokia truputėlį buvo. Kaip pats galiu prisiminti, kaip pats jaučiausi, tai kažkoks truputėlį buvo nežinojimas, kur einu, bet tik įlipau į narvą ir supratau, kad viskas gerai. Pradėjau pirmos sekundės, praėjo raundą, supratau, kad viskas gerai, jaučiuosi kaip namuose. Man asmeniškai tai nėra skirtumų, kur kovoti, galiu kovoti visur. Ir man net gal dabar pradėjo MMA taisyklės jau patinka, nes ten mažiau visokių apribojimų, gali griauti, jeigu jauti, kad priešininkas stiprus, tu esi, tu gali griauti, gali rodyti daugiau charakterį. Nėra, kaip sakau, tokių kažkokių įskaitinių daug taisyklių. Tai gali daug savo stipriųjų pusių parodyti. Tiek partiją, tiek stovėsimą, tiek smūginį techniką, kojo rankom nėra skirtumų. Tai tas dėl to man patinka. Truputėlį gali pasijausti laukinis. Todėl reikėjo man daug labai ką keisti. Kaip prasidėjo mano pirmos treniruotės, pradėjau imtiniaut daug, stotis iš to partijo, vėl imtiniaut. Tos treniruotės, kaip prasidėjau, supratau, kad visai kitai ištirmė pradėjo dirbti. Rankos pradėjo
kaip sakant, pompuotis, kvepavimas striginėt pradėjo. Ir supratau, kad reikia daug skirt laiko fiziniai ištirniai. Tai kaip ir sakiau, man kiekvieną dieną atsikeliu, padarau fizinį pasiruošimą, važiuoju su dviračiu, salėje su dviračiu treniruokliu važiuoju, treniruoju savo ištirmę, dirbu su štangom, dirbu jėgai, dirbu ištirmiai, nes kitaip, jeigu nebus ištirmės ir jėgos, šitose teisyklėse pražūsi, nes nebus visų kovų lengvų, kad išeini laimi labai greit. Bus tokių kovų, kur duosi savo priešininkui, jisai nukris, jisai vėl atsistosi, tave nugriaus, tu vėl atsistosi, tavo jėgos baigsis ir turėsi iš kažko vėl eiti priekį, tai čia turi būti tam labai pasiruošęs, labai stipriai. Mano dvi pirmos kovos vyko už 77 kg, tai čia buvo toks kaip truputėlį eksperimentas ir bandyti, nes visada kovodau už 71, pagal ką vienas taisyklės. Bet man buvo paskutiniu metu labai sunku mesti svorį, aš paskutinę kovą mečiau svorį už 71, tai po pirmų sekundžių, po pirmų smūgio man lūžo ranka. Ir tada kiek atsimenu, mečiau apie 13-14 kg. Gal buvo blogas atsistatymas, gal organizmas buvo išsekęs, nes ir sunkus pasiruošimas buvo. Ir supratau, kad negaliu taip sau leisti, esu dar jaunas. Tai pasirinkau 77 kg ir, kaip sakiau, dvi kovos vyko pagal 77 kg. Ir labai jaučiausi gerai. Jaučiausi ir stiprus fiziškai, ir duomenys man leido eiti tą kategoriją. Ir visko man užteko ir ištvirmės, ir jėgos, ir greičio. Ir supratau, kad aš čia ir pasiliksiu tie 77 kg. Aš kaip ir favorito neturiu, aš taip iš esmės labai žiūriu daug bokso kovų. Nes analizuoju labai boksą, labai noriu statyti rankas, kad tai būtų pats stipriausias ginklas, kad išėjęs su savo priešininku kovoti, jisai suprastų, kad papuolė labai gilų mišką, kad pradėt su manim kovoti, turi dar kažką kitokio padaryti. Tai labai daug analizuoju boksą, labai daug žiūriu ir MMA kovų. Aplamai nesu nusistatęs prie kažkokio kovoto, kuris man yra favoritas. Žiūriu aplamai visus ir visus analizuoju. Ir suprantu, kad tai man duoda didelę naudą. O čia tu nori visada patiko. Žinęs tą pačią dieną, kaip ir mes, suvalgai. Legendary. Yeah, we're gonna be legend. Gonna teach them all.
Tete a tete kazino.